Sveiki, neseniai šventėme įmonės jubiliejų. Tad yra gausybė skaitmeninės medžiagos, vaizdo, garso įrašų, nuotraukų. Turiu visą tai sukelti į kompiuterį. Perkelus šią įvairią medžiagą į kompiuterį, galima toliau su ja dirbti, dalytis su kitais ar patogiai archyvuoti. Dauguma medžiagos turiu įrenginiuose su vidine skaitmenine laikmena. Į ją įrašoma visa informacija, kurią vėliau galima perkelti į kompiuterį. Vidinė laikmena dažniausiai būna išimama atminties kortelė. Jų būna įvairių tipų. Jas galima nuskaityti specialiais skaitytuvais. Jei neturite tokio skaitytuvo, informaciją galite perkelti naudodamiesi specialiu USB sąsajos laidu. Paprastai jis būna pridėtas prie kiekvieno įrenginio. Juo įrenginį galima prijungti prie kompiuterio per USB jungtį. Iš pradžių sukursiu 3 katalogus, į kuriuos iš įvairių šaltinių sukelsiu visą šventės medžiagą. Tai nuotraukos, garsas ir vaizdo įrašai. Į kokį režimą reikia perjungti fotoaparatą, norint prijungti jį prie kompiuterio, perskaitysite jo instrukcijoje. Visų pirma, prijungime laidą, tuomet fotoaparatą. Įjunkime jį. Pirmą kartą prijungus naują fotoaparatą bus automatiškai įdiegiama jo tvarkyklė. Vėliau, kai norėsime prijungti tą patį fotoaparatą, automatinio paleidimo langas atsiras iškart. Dabar renkamės atidaryti aplanką failams rodyti. Viename šių katalogų yra fotoaparate esančios nuotraukos, kuriame sužinosite patikrinę visus arba perskaitę įrenginio instrukciją. Jei fotoaparatu buvo filmuota, viename aplankų rasite ir vaizdo įrašus. Kai rasite nuotraukas, perkelkite jas į jau sukurtą katalogą darbalaukyje. Nuotraukas galėsite peržiūrėti iškart, kai tik perkelsite. Tai didžiausias skaitmeninių įrenginių privalumas. Jie iškart kuria failus, kuriuos galima naudoti perkelus į kompiuterį. Na, perkelimi jie, kaip matote, išties greitai. Lygiai taip pat perkelsiu šventės medžiagą ir iš skaitmeninės vaizdo kameros. Tik čia reikės susirasti vaizdo failus. Štai jie. Na, o jūsų įrenginio aplankų struktūra tikriausiai bus kitokia. Jie rasite savo įrenginio instrukcijoje. Vaizdo failų perkelimas užtruks šiek tiek ilgiau, nes jie gerokai didesni. Tačiau tuo metu aš prijungsiu savo skaitmeninį diktofoną, kuriame įrašyta šventinė direktorės kalba. Mano diktofonas failus rašo tiesiai į atmintį. Jūsiškis gali turėti katalogų struktūrą. Be abejo, tai priklauso nuo įrenginio. Pavartykite instrukciją. Netoks patogus, tačiau šiuo metu vis dar populiarus vaizdo kamerų formatas yra mini DV kasetės. Šiose kasetėse vaizdas taip pat saugomas skaitmeniniu formatu, tačiau nekuriami failai, kuriuos perkelus galima iškart peržiūrėti. Čia skaitmeninė informacija įrašoma į juostelę. Kamerą prijungsiu taip pat prie jos pridėtų laidų per FireWire jungti, tačiau pats įrašo perkelimo procesas bus kitoks. Pasirinksiu pirmą punktą, informaciją iš juostelės perkelsiu į kompiuterį, naudodama Windows vaizdo įrašo importavimą. Nurodau, kokiu vardu išsaugoti perkeliamą medžiagą į katalogą, į kurį kelti vaizdo failus. Formato nekeisiu, nes perkeltą medžiagą planuoju montuoti. Jei norite ją tik archyvuoti, galite pasirinkti suspaustą formatą. Galima perkelti visą medžiagą arba atsirinkti tik reikiamas įrašo vietas. Palikime pirmą pasirinkimą. Aš noriu į kompiuterį perkelti visą kasetėje esantį įrašą. Štai čia ir yra svarbiausias kasetinės, vaizdo kameros ir skaitmeninės kameros su laikmena skirtumas. Dabar reikės laukti, kol kasetė bus perkelta. Tai gali užtrukti. Priklauso nuo to, kokio ilgio vaizdo įrašas yra kasetėje. Keletas kolegų man paskolino savo mobiliuosius telefonus, kuriais fotografavo renginį. Dauguma telefonų turi specialų laidą,
kuriuo jų turinį galima perkelti į kompiuterį, taip pat kaip ir su skaitmeninę laikmeną turinčiais įrenginiais arba naudojant specialią telefono gamintojo programinę įrangą. Tačiau man būtų labai nepatogu, visi šie telefonai yra skirtingų modelių, tad prireiktų daug klaidų. Kompiuterį ir telefonus aš sujungsiu belaidžiu ryšiu. Šią sąsają turi dauguma naujesnių nešiojamųjų kompiuterių, o staliniams kompiuteriams teks nupirkti specialų priedą. Kaip įjungti Bluetooth ryšį savo kompiuteryje ar telefone, galite perskaityti instrukcijoje. Sujungus įrenginius, tereikės juos susieti. Naują Bluetooth įrenginį pridėsime per valdymo skydą. Sekdami nustatymų vedlio nurodymais. Patikrinkite, ar Bluetooth ryšys įjungtas telefone ir ar atitinka vedlio nurodytus reikalavimus. Tada spaudžiame pirmyn. Po trumpos paieškos mano telefonas buvo rastas. Pasirenku jį ir spaudžiu pirmyn. Leiskime sistemai parinkti prieigos raktą. Slaptažodį, kuriuo bus apsaugotas ryšys tarp jūsų kompiuterio ir telefono. Sistema parinko atsitiktinį slaptažodį. Įveskime jį sekdami telefone atsiradusiais nurodymais. Teks šiek tiek lukterėti, kol bus automatiškai įdiegta telefono tvarkyklė. Tuomet spustelėkime uždaryti. Dabar jau galima persiųsti failus iš telefono. Užduočių juostoje ant Bluetooth ikonos, spragtelėję dešiniu pelės klavišu, pasirinkime gauti failą. Kompiuteris jau laukia failo. Suraskime jį savo telefone ir persiųskime. Tada nurodykime, kur jis turi būti išsaugotas. Štai jis iškart priimamas. Taip galima į kompiuterį perkelti visus reikiamus failus, vaizdo, garso failus ar nuotraukas. Beje, galima ir iš kompiuterio persiųsti failus į telefoną. Štai tiek medžiagos iš skirtingų įrenginių jau sukelta į vieną kompiuterį. Nuotraukas sukelsiu į interneto galeriją, o garso ir vaizdo failus bendradarbiai gaus vėliau, kai suredaguosiu juos, naudodamasi programomis tokiomis kaip Windows filmų montažinė, skirta vaizdo įrašams apdoroti ir Audacity, skirta dirbti su garso failais.